Jo, kad nežinau, čia man tos didžiausios, geriausios, gražiausios niekada jos neįdomios yra. Ta statistika visiškai neįdomu yra, eini pergalė po pergalės. Iš tikro, prieš rungtynės kalbėjom. Labai gera matyti vyrus tokius susiklausiusius. Aš nesakau, kad šiaip jau sužaidėm gal 3 ar 4 rungtynės iš eilės su gera koncentracija. Su geru susiklausimu. Gynyboje. Mes užpult, susidėliojam tuos reikalus, galim ten kažkiek tai užpult. Ten kiek turim talento, kiek turim gudrumo, kiek turim ten tų derinių visokių reikalų. Bet pas mus visada buvo problema gynyboje. Jeigu kažkur kažkas atsipalaiduoja galvele, šiandien net nustebau, šiandien nu, jau nebepatogu buvo prieš tą Pasvalį, jau ten 40 taškų laimim čiut net trečiam kelnyje ir ta koncentracija nedingsta. Tai man tik smagu, kad mes artėjant atkrintamosioms, mes gaudom tą koncentraciją gynyboj, su kuria tik tai gali kažką tai pasiekti. Kažkokį medalį, kažkokią tai neblogą vietą, galų gale mums tai yra labai svarbu išlaikyti tą pačią 6, nu, dar kažkokių tai ten teorinių šansų turim ir apie 5, bet čia kaip sako, labai svarbu išlaikyti, tai va, nes norim gauti ne Žalgirį rytą, visi puikiai tą žino, supranta ir čia, tai tikrai šita pergalė svarbi, atvažiavo pieno žvaigždės, turtingesni, turintis individualių stiprių žaidėjų, bet mes juos išgaudėm labai gražiai. Ir tą patį Frankę rezultatyviausią žmogų lygoje sugebėjom pastatyti nepatogias padėtis su savo geru darbu, tikrai įsimetė ten paskutinius 2 taškus praktiškai su 6 taškeliais išėjo. Ir tai ten dar tą 3 taškį vieną, kur įmetė, padarė tas pats Kenny Gainsas, jau ten atsipalaidavęs 4 kėlinio gale. Tai mane tas džiugina iš tikro komandos koncentracija gynyboje. Nuostabu. Tai Beručka ir Ugnius Nikitinas. Beručka pateisino, man jis patinka vaikis, kad su savo naglumu. Nu tikrai, nu drąsus, tos drąsos netimsi. Kaip čia, iš kur? Ten, čia pas mus, nu ne, jo. Tai va, iš kur pas vaiką tos drąsos, tai gražu žiūrėti. Iš tikro, nepasimėti, iš kart ėmėsi iniciatyvos. Kvailai porą sprendė situacijų, ten apžaidęs, lindo kažkur, tai griovė, bandė kažką, bet va, tas yra geriau negu baimė, negu laksimas kampais. Tai man tas tinka ir dabar turės labai geros video medžiagos, apie kurią mes kalbėsim, aiškinsim, kaip reikia žaisti šitoj situacijoje, kaip panoj, kaip trečioj, kad jisai auktų galvą, nes nu, aš vis tiek jame matau ateityje mūsų tuo galbūt bekui žaidėjų kitie metam, kodėlgi ne. Tai man jisai tikrai turintis potencialo ir talento vaikinukas, tai aš dedu į viltis. Man jisai patiko. Aišku, pridarė nesąmonių, bet reikia suvokti, kad jis irgi nežaidė, nežinau, kiek čia su mumis tų rungtynių. Buvo nacionalinės lygos komandoje Žerūnė ir dabar staiga ateit, staiga ir čia viskas sužaist, tai nu, nėra taip paprasta. Būtų per daug gerai. Dar vienos prastos rungtynės ir ypač gynyba. Turbūt tiek trumpas komentarą. Kaip pamatuosi? Kažkokie sprendimai, būdai kažkokie sukasi galvojus? Kaip pamatuosi, duobė yra duobė ir reikia iš jos išlipti, o būdų yra ir čia mūsų darbas jos ras, kol kas jų nepavyksta tų vaisių rasti, bet aš nebejoju komandą. Tiesiog mes turim susitvarkyti tam tikrus dalykus ir mes grįšim vėl į tą žaidimą, kurį turėjom. O tam tikrus dalykus galite vardinti? Tikrai ne. Ne? Tikrai ne spaudai. O kaip trumuotų žaidėjų situaciją? Žvigursas tai tikrai dar net nejuda krepšinio aikštelėj. Skučas kaip ir galėjo gal net ir pabandyti šiandieną, bet vėlgi ta nugara yra pavojingas dalykas, gavus vėl smūgį iškristų ilgesniam laikui, nenorėjom rizikuoti, gytis irgi gyja, tai manau, kad šeštadienį gal net ir abudu pasijungs prie mūsų.